Sveiki, mėly klaipėdiečiai, pajūrio Pamario gyventojai, didžiosios Lietuvos gyventojai. Tai kągi, jūsų dėmesį pirmoji tinklalaidžių ciklo laida, kuri yra skirta šiais metais paskelbtiems švyturių metam Klaipėdoje ir Neringoje. Ir to pačiu tai yra Vakarų Ekspreso vykdomo projekto mūsų švyturiai, jūrinės kultūros ambasadoriai, tokia dalis. Viso bus nufilmuota 11 tinklalaidžių. Jų metu mes kalbinsime labai įvairius pokalbininkus ir kalbėsime ne tik apie švyturius, bet ir apie jūrinę kultūrą, apie jūrinio identiteto problematiką, apie Klaipėdos simboliką, sakykime, ir tas tapatybės paieškas, kurios galbūt nuves mus prie švyturių, o gal ir ne. Kviesimės į svečius ir istorikus, ir politikus, inžinierius, švyturių entuziastus. Tai bus tikrai margas ir pačių pokalbininkų ratas ir gana plačios temos, nes švyturiai iš tikrųjų nuveda į plačius vandenis. Tai nėra vien navigaciniai objektai, tai yra ir kultūrinio kraštovaizdžio dalis. Na, o laidas vesiu minėto projekto vadovas ir švyturių metų Klaipėdoje ir Neringoje iniciatorius. Aš, Denisas Nikitenka, žurnalistas. Ir pirmoji laida, tai pirmiausiai ir nusprendėm pakviesti žmogų, kuris, tai yra Aidas Jurkštas, ir jis yra palangiškis farologas. Aš bandau įsivaizduoti va, tokią situaciją, kai Aidas buvo mažas berniukas ir aplinkui kiti berniukai paklausti, kuo nori būti užaugę, sakydavo, aš noriu būti policininkas, aš noriu būti ugniagesiu, gydytoju, prezidentu. Aidas pasakė farologu. Aidai, mes žinom, kas yra biologas, mes žinom, kas yra odontologas, geologas, kinologas, kas yra farologas? Ne, vaikys, aš neplanavau būti farologu. Tokio žodžio nebuvo. Farologas yra mokslas, farologija yra mokslas apie švyturius. Kilęs labai gražiai iš garsiausio ir seniausio pasaulio švyturio, iš Aleksandrijos švyturio pavadinimo. Aleksandrijos švyturys buvo pastatytas mažoje Faro saloje priešais Aleksandrijos miestą. Ir daug keletą šimtmečių Faro švyturių ir buvo vadinamas iš pradžių, jis nebuvo vadinamas Aleksandrijos švyturių. Tik tai vėliau, kadangi tą salą prijungė, supylė pylimą, prijungė prie miesto, tai pasidarė miesto dalis ir toj vietoj pastatė milžinišką, aukščiausią, 120-140 metrų aukščio garsiausią pasaulio švyturį ir tada jis jau tapo, buvo praėtas vadinti Aleksandrijos. Tai vat iš tos Faro salelės ir kilo, reiškia, terminas farologija, žmonės, kurie domisi švyturiais. Švyturių mokslas ir žmonės tos ryties yra farologai. O tą terminą aš atradau prieš gerų 20 metų, kai jau pradėjau domėtis visais tais dalykais. Ir tą terminą iš tiesų, kaip ir aš atnešiau į Lietuvą ir dabar džiaugiuosi, jis jau prilipo, jau žmonės jį žino. Tai dar vis egzotika, bet visi jau jį žino. Taip, Aidai, bet aš bandau suvokti, tarkim, jeigu dendrologas, tai jisai medžiais rūpinasi, jos genėja, ir taip toliau, ar ne, prižiūri. Jeigu biologas domisi gyvąją gamtą ir jisai tyrinėja ją, ką daro farologas? Nu, čia yra keletas aspektų. Yra mano konkrečiai sritis lyg ir būtų švyturių istorija. Istorinis aspektas. Kiti dalykai praktikai, kurie dirba, nors jie neforologais vadinasi šiaip jau. Tie, kurie prižiūri įrangą, tai yra įvairiausi technikai, švyturių prižiūrėtojai. Bet šita profesija jau numirė, švyturių prižiūrėtojų kaip o nebeegzistuoja. Techniškai jie prižiūrimi ir aptarnaujami. O forologas tai iš esmės yra žmogus besidomintis švyturiais, švyturių istorija ir apskritai bet ką praktiškai veikiantis su švyturiais. Taip. Lankantis ir populiarinantis, ar ne? Taip. O pačiam, tarkim, esate iš švyturių Aidas negyvena, pasakykime taip. Jis yra verslininkas ir koks jūsų kelias buvo į tą švyturių pasaulį, kitaip tariant,
Na, visada yra tam tikras atspirties taškas, kai žmogus kažkom susidumi, kažkoks lūžio taškas, kai jis pradeda domėtis ten vabaliukais arba kompiuteriais arba, sakykime, kosmosu. Kas buvo tas ta inspiracija, kuri paskatino jūs domėtis švyturiais, būtent švyturiais, kur, jeigu atsiminsit, nuo kada prasidėjo jūsų tas kelias į tai spiraliniais laiptais į švyturių pasaulį? Tai labai aiškiai žinau, kelias tai keistas buvo kelias. Aš pusę gyvenimo nugyvenau Vilniuje, pusę gyvenimo nugyvenau Palangoj. Tai va tas periodas Vilniuje aš užsiminėjau reklamą savo įmonę turėjau, reiškia, studijavau dailę, dizainą, daugybę visokiausių dalykų. Orientacinį sportą lankiau, žemėlapiais domėjausi, tai irgi prisidėjo prie švyturių, kaip nebūtų keista tie visi, reiškia, dalykai. O taip nutiko, kad reiškia, mano senelis buvo tikras palangiškis senas, kuris buvo 40 metais buvo nacionalizuotas jo turtas ir jis buvo ištremtas į Sibirą. Na ir kai pasitaikė proga, reiškia, grįžti į Palangą, tai aš taip ir padariau. Ir tai nutiko va, 95 metais. Ir tuo metu čia atvykęs, kažkaip palikęs tą Vilniaus terpę, nu, prie jūros kažkaip, nu, natūralu, kai tu atvyksti į naują vietą, tu pradedi kažkaip priaukti prie tos vietos, praėti, domėtis. Man tie iškart tie jūriniai dalykai labai patiko kažkaip tie laivyba, uostai, visa kita. Ir tos švyturius kažkaip labai steigiai atradau. Ir čia nutiko paradoksas, kad aš labai norėjau, aš žingeidus esu šiaip žmogus, man labai norėjosi informacijos apie tos švyturius. Bet apie švyturius nebuvo nieko. Interneto dar tais laikais nebuvo, kai jis atsirado, jis vis tiek buvo pradžioj nieko, jame buvo tuščia. Ir jeigu aš būčiau tada radęs iš karto informacijos apie tos švyturius, turbūt būčiau pasiskaitęs, išsiaiškinęs, kiek Lietuvoje yra, kaip čia aplink Baltijos jūra, kokia ta švyturių istorija, pasiskaitęs ir visą tai patenkinęs tą savo tokį informacijos alkį ir to pasibaigė. Bet kadangi aš nieko neradau, tai tada pradėjau domėtis. Iš pradžių, kas čia yra Lietuvoje, kaip čia yra Baltijoje, kaip čia yra Europoje, kaip čia yra pasaulyje ir kuo toliau, tai 20 metų tos studijos truko. Taip ir įklimpau, va, tokia keista istorija. Taip, ir galima dar tik pagarsinti, kad Aidas yra išleidęs solidžią apie 400 puslapių knygą Lietuvos švyturių istorija. Tai tikrai verta ją įsigyti, kas galbūt irgi užkybo ten švyturių magijos. Tai bet Aidai, kodėl ne laivai, kodėl švyturiai? Kuom jie jūs užbūrė, būtent šitie švyturiai, nes tų jūrinių objektų yra gana daug. Tai gali būti ir laivas, ir dirbtuvės, ir statyklas, ir dar kas nors, bet pat švyturiai. Ar dėl to, kad jie romantiški gal? Nu, gal dėl to, kad aš vis tik tai kranto žmogus. Tai yra vienas dalykas, aš nesu jūrininkas, nesu jūreivis, tai esu, aišku, plaukėjęs šiek tiek, įsivaizduoju, kaip visi tie dalykai, kaip tie principai veikia, esu matęs, bet aš esu kranto žmogus ir taip nutiko, kad mano aplinkoje buvo istorikai, architektai ir tie architektūriniai dalykai man daug įdomesni ir istoriniai dalykai. Tai todėl tie švyturiai pirmiausia man įdomus kaip absoliučiai išskirtiniai objektai apskritai architektūros netgi srityje. Koks margas tas jų pasaulis, kiek jų yra rūšių, jų nesuskaičiuojama gausybė yra. Aš netgi planavau kažkada tokį galbūt net mokslinį darbą daryti, klasifikaciją padaryti švyturių, nes tai yra be galo įdomu. Tas pasaulis yra toks margas, kaip nežinau, kaip vabzdžių, kaip drugelių, kaip bet kokių kitų sričių. Tai todėl tie švyturiai, nu nežinau, man gražu, jie stovi, jie aukšti, jie neša misiją, jie pirmiausia, aišku, jie turi aurą. Kiekvienas švyturys turi nenusakomai keistą aurą. Tie seni, keistose pasauliuose vietose stovinti švyturiai yra nuostabus. Prie tu, bet kur, nežinau, ten Maltoje, kur nori, ten Latino Amerikoje, tu prieini prie švyturio, pridžiai ranką, keista, nuo jos sklinda šiluma. Netgi kai yra vėsu. Tai ir tas supratimas, kad jie tarnauja žmonijai, jie tarnauja laivo vedybai, iš tiesų švyturys tai yra žmonių pagalbos žmonėms simbolis. Jis padeda, kranto žmogus padeda jūros žmogui orientuotis, kad jisai saugiai gyventų, tai iš tiesų tai yra saugumo simbolis. Tai va, daug visokių čia yra prasmių, bet nežinau, man visą tai susilipdo į vieną kažkokį gražų tokį darinį ir man švyturys yra, nu, šventa, man tai yra nuostabu, man tai yra įdomu, tai neatsibodo niekada. Jūs netgi Baltojo švyturio tą vietą ant šiaurinio molo Klaipėdoje statyto 1884 metais ir susprogdinto 45 sausį Baltojo švyturio vietą pavadinant marinistikos altorium. Taip, aš ir dabar manau, kad tai yra Lietuva kaip valstybė turi keletą tokių kertinių istorinių
sakralių, netgi sakyčiau, vietą. Reiškia, Trakai, Gedimino pilis, Medininkų galbūt pilis, galbūt Kuršių nerijos Parnidžio kopa. Ir čia, o visa mūsų laivyba, kadangi ta mūsų senoji laivybinė istorija, jinai liūdna Vytauto laikų, ten nieko mes ypatingo, vidaus laivybą mes turėjom, kokie ten bebūtų. Tačiau visos upės veda čia, į tą sakralinę vietą. Todėl, kad mūsų apie 40 upių suteka visi į vieną srautą, į Nemuną, Nemunas į Marias ir galų galia atiteka čia. Ir ta mūsų visa vandens misija, visa mūsų jūrinė idėja ir laivybos idėja suteka tarptų dviejų molų ir nuo čia atsiveria mūsų vartai į pasaulį. Todėl baltojo švyturio vieta tai nėra tik tai kažkoks tai gelžbetonio gabalas, ant kurio stovėtų lemputė ir mirksėtų, kad tai yra kairysis įplaukos, reiškia ženklas. Tai yra daug svarbiau, jau nešnekant istorinę prasme, Klaipėdos atsiradimas, šitas visas pakrantės ruožas, kurio mes turim, taip nedaug 91 km. Tai mūsų yra pagrindinis ir kol kas vienintelis jūrinis uostas. Tiesa, netrukus turėsim dar ir antrą šiokį tokį jūrinį uostą. Tai todėl ta vieta yra tokia svarbi ir man tai nesuvokti jos svarbos. Galų gale, Denisai, puikiai žinai, kad ta vieta, kiek jinai pavaizduota visur, kaip jinai, tą svarbą jo suvokia visi ir labai senai, taip kad mums čia nereikia nieko išradinėti, tą svarbą reikia žymėti ir jie džiaugtis ir ženklinti. Naudodamas į sprogą, taip pat norėčiau, turbūt Lietuvoje nėra didesnio arbitro, negu Aidas, kalbant apie pasaulinius švyturius, tai yra žmogus, kuris lankęs, nežinau, ar paskaičiavai, kiek švyturių jose aplankęs, turbūt daug. Tai mano klausimas būtų, mes Lietuvoje turime šiuo metu viso labo tik 7 švyturius, iš kurių, tarkime, lankymui pritaikyta yra tik tais 3. Nida, Uostadvaris ir Ventės Ragas. Šiandien taip. Taip, ir tai yra tokia situacija gana liūdna. Bet gal ir kitur taip pat, aš noriu paklausti ko. Kaip mes atrodom lietuviai su savo esamais švyturiais, galbūt, na, ne tik pasauliniam, bet ir Baltijos, bent jau regionų kontekste, kalbu ir taip per artimiausius kaimynus, tai yra Lenkija, broliai latviukai, estukai. Jie daugiau turi švyturių, nes daugiau turi jūros, bet kaip mes atrodom tame žemėlapyje, nes yra netgi tam tikri turistiniai maršrutai, švyturių keliais ir panašiai, ir žmonės atvykę į Klaipėdą prie švyturio Melnragėje, jie pabučiuoja vartų spyną. Kaip iš tikrųjų yra kitose valstybėse ir kaip tame kontekste atrodome mes? Yra labai įvairiai. Ir, žinai, Denisai, jeigu tas klausimas būtų užduotas prieš kokį 10 metų, tai atrodėjom liūdnai, labai liūdnai. Dabar jau nėra blogai. Dabar mes esam jau teisingam keliai, jau mes beveik prilygstam daugumai valstybių. Aišku, dar reikia pasistengti ir mes visiškai gražiai toj bendryjoje atrodysim. Tai, kad mes turim tos senuosius atvertus švyturius, tai yra puiku. Su jūriniais švyturiais mes turim 4 tik tai švyturius, nu, su kuriais jau kaip ir paminėjai. Tas, kuris buvo geriausiai pritaikytas, jis yra atidarytas turizmo ir naudojamas keletą metų. Tiesa, iki tol buvo nueitas labai ilgas kelias. 15 metų aš kariavau, kad tos švyturius, juos reikia grįžinti visuomenėje, juos reikia atidaryti. Kadangi navigacinė funkcija atlieka puikiai, tačiau tokios profesijos kaip po švyturininko nebėra. Apie gidų švyturių. Jinai sunyko apie visus dabar jūrinių šnekų, reiškia. Ir tokiu būdu juos reikia grįžinti visuomenėje ir įveiklinti, nes tuo keliu nuėjo visos valstybės. Nu, nebėra ką su jais daryti daugiau. Navigacinė funkcija atlieka, bet pastatai statiniai stovi, juos reikia prižiūrėti, juos reikia restauruoti, juos reikia mylėti ir prie to jos reikia naudoti kažkam. Tai kamgi tu daugiaugi naudosi, jeigu neduoti visuomeniai naudotis turizmo sumetimais. Tai dabar tuo keliu mes nuėjom, tas procesas baigėsi tuo, kad švyturiai buvo perduoti savivaldybėms. Klaipėdos kol kas yra išimtis, o šitie pakliuoja į savivaldybių rankas ir savivaldybės, aišku, žiūri, ką su tuo daryti. Tai
Neringos savivaldybė jau šiokį tokį darbą nudirbo ir jie vis tiek veikia tą kryptimį ir tie darbai yra matomi ir jie viskas eina teisinga keliu. Klaipėdos švyturys, gaila, kad mūsų svarbiausias valstybės švyturys, tokia gražiai istorija, čia jau stovi ketvirta karta to švyturio, toje vietoje šiuo metu yra kažkur užstrigęs, pakibęs tarp interesų, lyg ir remontuojamas ir ten kažkokios tai problemos, jis turėtų būti lygiai taip pat atidarytas ir duotas naudotis visuomeniai. Tai netrukdo nei uostui, nei kokiam kitom ten funkcijom, o interesų tie visi karai, tai juos reikia tiesiog išspręsti. Ir dar turim nepaprastai gražų dalyką, kad galų galę Šventosios švyturys, aš pats kaip iš Palangosios, tai prikišau ten nagus, Palanga perėmė Šventosios švyturį ir iš to tokio bjauraus ančiuko geležinio, tokio tipinio sovietinio, tokio, sakykime, neišvaizdaus visai švyturio. Dabar tu metus vyko projektavimas, yra padaryti jau rekonstrukcijos puikus projektai. Labai įdomus, jisai atsišviežins. Miestelis apskritai įgauna, turės uostą atstatytą ir turės tą modernų ganėtinį švyturį. Švyturys bus su atnaujintais įvyniais laiptais, jis turės liftą. Praktiškai vos ne vienintelis pasaulio švyturys bus, į kurį galima bus keurus metus pakliūti, reiškia net ir žmonėm turintiem kažkokią judėjimo negalę į viršų. Viršui bus kažkokia tai patalpa, prie jo bus muziejus, visas jisai integruosis į bendrą turistinę schemą, nuo švyturio bus švyturio prižiūrėtojo takas, kuris eis į uostą, labai dar vienas naujas akcentas, žodžiu, jisai visiškai bus pritaikytas turizmui ir mes turėsim tikrai gražų, įspūdingą objektą ir tai yra puikus pavyzdys, mes galėsim pasididžiuoti prieš visą pasaulį ir prieš Europą ir ypač prieš posovietinės erdvės, kaip mes parodėm, ką galima iš tokio ne visai įspūdingo švyturio padaryti. Taip kad, žodžiu, kelyje mes esam teisingam. Jeigu dar Klaipėda kažkada atsidarys, tai visiškai neblogai. Pagal tai, kiek mes turim turto, tai mes eksponuosim visiškai gerai. Taip, bet klausimas dar būtų kitas, ar jie yra perspektyvūs turistiniai objektai, nes čia vat irgi tu gali pasakyti iš savo patirties, nes tu keliavai daug ir matei, ta prasme, kad tu negali tik jį atnaujinti, jį turi prižiūrėti, turi kažkas valdyti, turi kažkas ten būti, plėšyti biletėlius, pavadinkime, ir rengti ekspozicijas. Na, tai yra pakankamai rimtas projektas, iš tikrųjų, tai turi būti priežiūra. Tai vėlgi reikalauja išlaidų ir miestų, sakykime, iš miestų biudžetų ir panašiai. Tai skeptikam, kurie galbūt sakys, kad na, jau turim nidą, jau užtenka, dar šventą jau atidarys, tai kam šitą būtų dabar įdomi, nes nuo jos matosi tais statinės naftos ir kranai reiškia, kuršinerijos gabaliukas ir ta jūra, kurią gali pasižiūrėti ir nuo krano. Ar jie turi vis dėlto turistinę potencialą, galbūt jie įdomus yra ir lietuviam patiems, bet ir užsieniečiam, netgi tokie, kurie yra pramoninėse zonose, vykuojant šią atveju, vis tiek yra daugiau mažiau pramoniniai zonai, tas švyturys. Kiek teko pačiam keliauti, ar jie lankomi, ar jie perspektyvūs yra objektai? Potencialas yra iš tiesų didelis. Yra pasaulinis turizmas. Šiuo metu jisai klesti ir klesti jau senai. Klesti iki tokio lygio, kad Venecija, Ispanija ir kiti jau kovoja su srautais, įvedinėja įvažiavimo mokesčius, jau nori sumažinti turistų kiekį. Taip, kad turizmas klesti visam pasaulyje. Dabar tas pravažiuojamasis turizmas arba lokalus turizmas, apie kurį mes čia kaip ir šnekam, tai ką dabar daro žmogus, kuris atvažiuoja į kažkokią geografinę vietą, turistas. Taigi jis pasiema žemėlapį ir pasižiūri lankytinus objektus, viskas. Tai čia ir yra atsakymas, jis pasižiūrės šitoje vietoje, jis randa 4, sakykime, Klaipėdoje kokius nors jam įdomius turistinius objektus, vienas iš jų švyturys ir jis jį lankys. Ir praktika rodo, kad šitie dalykai yra labai lankomi, labai lankomi. Lenkijoje, reiškia, turiu draugus, kurie administruoja 4 jūrinius švyturius, tai Lenkijoje tos 4 jūrinius švyturius iki 1 milijono lankytojų aplanko per vieną sezoną. Tai įsivaizduokim, kokie srautai, tu atvažiuoji tenai ryte, ten jau stovi keli autobusai išlipę žmonių, norinčio aplankyti, laukia, kada atsidarys tas švyturys. Ir taip vyksta ištisai, tai lygiai taip pat ir čia visiškai nesvarbu, kad Šventosios švyturys vienas vienoks, o Nido yra kitoks. Nesvarbu, lankys ir tą, ir tą. Tam, kam įdomu, tam tipui žmonių, kuriem tai yra įdomu, jie važiuoja pakrantę, jie visus aplanko. Lygiai taip pat, kaip aš važiuoju į bet kokią, klausia, kiek aplankiau švyturių, tai pirmiausia pasirenki vietą.
sakykime, salą arba pakrantę, nuskrendu, žinau, kur išsinuomosiu mašiną ir pirmiausia susižymiu žemėlapyje, kiek yra pakrantė iš švyturių ir visus aliai vieno aplankau. Ir jie labai įdomus visi, jie visi skirtingi. Vienodų švyturių nėra. Lygiai taip pat, kaip atvažiavus į Lietuvą, norisi aplankyti, nežinau, Nidą galbūt, Juodkrantę ir Palangą. Nu, tai jie visi skirtingi, lygiai taip pat su švyturiais. Žodžiu, potencialas yra geras, puikus ir kaip sakai, kad kažkokios tai lėšos išlaikymas, ne. Švyturiai išsilaiko patys iš turizmo. Todėl reikia jam tik tai netrukdyti. Reikia tik tai pasodinti normalius žmones, kurie myli tą darbą, myli švyturius ir jais užsiminėja. Jie ten daro renginius, visokiausius koncertus, prie jų visokiausių veiklų būna. Ir jie išsilaiko, jiem nieko ir valstybėje tai nieko nebekainuoja, o švyturiai neša džiaugsmą visiems. Taip, na, yra tai paskutinis gal klausimas, kadangi mes su pačiu sėdime kaip ir toj pačioj valtyje, pavadinkim taip, tik jau taip sutapo, kad aš nesu farologas, aš iš švyturius gal net kitaip žiūriu negu pats, man jie yra kaip ir kultūrinio kraštovaizdžio elementai, tokių istorijų pasakotojai ir na, taip jau atsitiko, kad tarkime, man teko inicijuoti apie švyturių metus. Gražiai atsitiko. Ir bandyti kartu su pačiu ir dar būriu entuziastų Nido švyturių kompleksą gelbėti vientisumą, kad nebūtų, reiškia, privatizuota. Na ir, aišku, pavyko įpaveldinti Baltojo švyturio vietą, kas turbūt yra turbūt vienas didžiausių įvykių, kalbant apie tą švyturių, sakykime, egzistencijos, tą visą reikalą. Taip kad, kur link aš vedu, ko pats tikitės iš švyturių metų? Duomenimės jos jau kaip ir pusėje esame, jie vyksta įvairios veiklos. Ar tai bus tik tai toks perverko efektas, kai, reiškia, išauksim, kalbėsim apie švyturius ir po to tos ugnelės užges ir vėl bus tamsa. Tai koks jūsų būtų prognozės, ar tie švyturių metai taps atvirkščiai tramplinų, padaryti tam tikrus darbus, kurie buvo užrūdyje ir užrūgę dešimtmečiais? Geras klausimas ir jį taip paprastai neatsakysi. Nu, viskas prasidėjo nuo to, kai prieš 3 metus pradėjo molo rekonstrukcijas ir tuomet aš pajudinau iniciatyvą, kad reikia atstatyti. Gal naiviai, gal taip, bet tiesiog norėjau, kad yra proga ir apie tai kalbėti. Baltą išvyturį. Taip, apie baltą išvyturį. Po to pašnekovas mano, visur prieinantis ir visur besilankantis, jis perlipo ten tvoros, nuėjo iki molo galo ir paaiškėjo, kad Baltojo švyturių vieta yra išlikusi. Tai čia buvo atominė bomba, čia yra kaip švyturių mūsų istorijai, tai buvo nepaprastai svarbu. Na ir galų gale, štai po poros metų paties pastangom jis yra įpaveldintas ir natūralu, kad toje vietoje reikia atstatyti Baltąjį švyturį. Tai kai buvo paskelbti šitie metai, tai iš pradžio šiek tiek skeptiškai žiūrėjau dėl dviejų priežasčių, nes man kaip ir lemputė užsidegė, kad reikia atstatyti baltą išvyturį, nesvarbu laikė, kaip tai susidėlios, bet pastumti į tą pusę ir atidaryti Klaipėdo švyturį turizmui. O tokius tarsi lyg nematomus du tikslus pasižymėjau, kad tai būtų labai svaru. Jeigu bent jau ta kryptim būtų pajudėta, tai švyturių metai kaip ir duotų naudos. Na ir kai viskas prasidėjo, tai iš pradžių tie tokie renginiai visokie, tas baltosios vakarienės, nu skeptiškai aš taip žiūrėjau tos dalykus. Tačiau metai įsivažiavo ir sklaida eina. Ir prasidėjo iš tiesų, prasidėjo gražiausia, tobula edukacija. Sklaida. Tai tiesiog kaip domino efektas suveikė ir tas mano skepsis palengva išgaravo, nes pradėjo vykti ir tas, ir tas, ir tas, ir tas, ir muziejai dirba, ir parodos vyksta. Ir tokia puikiausia edukacija ir dabar Lietuva jau vis atranda ir mato ir žino, galų galia tą patį baltą švyturį jau dabar turbūt visi žino ir sužinos visi Klaipėdo švyturį, žino jau kiek tų švyturių mes turim, kokie čia tie projektai vyksta. Taip kad aš esu dėkingas ir be galo pačiam kaip iniciatoriui, tai yra puiku šitas judesys. Jis buvo labai kryptingas, tikslingas. Ar laiku? Turbūt laiku, jeigu dabar nutiko, reiškia, taip nutiko natūraliai. Tai nuves arba nenuves? Tai nuves, nuves teisingai. Mes atsistosim į normalią, gražią gretą su kitom jūriniam valstybėm pagal švyturių išpuoselėjimą, pagal statusą, pagal jų lankomumą, pagal jų žinomumą, pagal marinistinį svorį ir galų gale mes tampam jūrinę valstybę. Tai tik tai viena pakraipa. Kokio atsakymo aš ir laukiau. Mes einam link jūrinės valstybės. Taip.
kūrinės kultūros to, reiškia, temos eksploatavimas, nes švituriai jie tapo liberevnešiai, sakykime, tos pačios jūrinės kultūros. Tai buvo detonatorius mums pasukti link jūrinės kultūros ir dabar jinai užsipildo turiniu, gražiausiu tikrų marinistiniu turiniu. Tai yra puiku. Taip, tai šitą linksmą gaidą gražią ir baigsime pokalbį su Aidu Jurkštu, su kuriuo tikrai galima kalbėtis labai plačiai ir daug. Ir naudodamasis progą aš dar tik tai priminsiu, kad Mažosios Lietuvos istorijos muziejoje Didžiojo Vandens gatvėje 2 yra atidaryta nuo Liepos pabaigos ir veiksinti iki spalio mėnesio vidurio. Būtent Klaipėdos švituriams seniesiam dedikuota paroda, kurie ir Aidas yra savo artefaktų paskolinės ir buvęs toj parodoj. Ar įdomi paroda, ar verta ją? Fantastiška. Fantastiška. Pirmiausia, tai man ta Mažosios Lietuvos ta salė, tai yra man gražiausia salė Klaipėdoje. Galit nepykt, kiek aš esu lankęs ir daręs tų visokių parodų pristatymų. Tai yra gražiausia. Ir ten dizainerio darbas yra, iš tiesų aš neįvertinau tada parodoje, bet reiktų labai pagirti dizainerį. Ten yra puikiai sukonstruota paroda ir taip gerai išeksponuota su meile padaryta paroda. Taip, kad tikrai ją reikia aplankyti. Ir tie eksponatai, tos visos peleninės, tie daiktai, pinigai, ženklai, ten yra viskas. Galvoti, kad taip. Tiek daug buvo švyturių bet kur, ar ne? Taip. Ir tarp kitko ten yra, ko gero, vienintelis šansas nusifotografuoti prie baltojo švyturio. Tai va, skubėkite į Mažosios Lietuvos istorijos muziejų. Ten yra 18 amžiaus pastate didžiulis kaminas toksai buvęs ir ant jo yra Baltojo švyturio milžiniškas plakatas, tai galima kaip senovėje nusifotografuoti prie Baltojo švyturio, tarsi būtum prie tikro švyturio ir turėti tokį senelę, kaip madinga ir per kokius nors reiškias renginius. Tai ačiū žiūrintėm, o kitą tinklalaidą mes turėsim pokalbį su dar vienu įdomiu pašnekovu.